va tokis. Jie daug liūdija, tokių dalykų, kur iš tikrųjų yra piktoji dvasia, kuri juos užeidusi. O aš į juos žiūriu, kažkaip anksčiau kitaip gal žiūrėjau, o dabar aš į juos žiūriu kaip į gražių žmonių. Tiesiog su meilė kiekvieną žiūrėjau. Kaip anksčiau žiūrėdavo? Žiūrėjau, kad pat kažkoks nusikaltėlis, kad jis čia kažką tai padarė, taip sau, bet man buvo negerai pačiai. Mhm. Nes ten yra aplinka, jau vien tik tai jėgos struktūra, patys policininkai jau yra sužeisti žmonės. Ten yra aplinka nekaži kokia, ten reikia melstis pastoviai. Ir žinokit, kaip pasakyti, aš ten kai pradėjau dirbti, tai ten aš melsavusi rožinio mokų, vieną. Nu, kadangi tam punkte ten du kamerukai, aš atleidžiu savo tuos ligonius ir aš sėdžiu, aš nieko daugiau nedarau ten, nu, aš galiu skaityti, galiu melstis, ką aš noriu, daryti nagus krapštyti, skaityti. Tai man ten gerai, aš šveičiuosi, skaitau katalikišką literatūrą daugiausia ir melsdavausi ražančius maldą visą laiką. Tai dabar kaip yra? Ten buvo prasti reikalai, kai aš atėjau, tai iš vis buvo ir alkoholio daug, pareigūnų tarpę. Praktiškai ateidavo į darbą ir ant stalo virtuvėliai, ten uždara ir jie būdavo, kad ir prisilakdavo, kad reikėdavo išvežti namo po darbo. Na ir kažkaip po truputį, dabar net gimtadienį, va ten visi pasveikino, ar ką tai, tortas ir kava, viskas. Vyrai mano eina, kai būna šitie šventės policijos, ten visokie tie angelų sargų, būna šventos mišios, eina skaitinių skaito, dar kažką, tai pats komisaras policijos kiekvieną sekmadienį bažnyčioj. Pasikeitė komisarai ir tikintis. Viską padarė malonę. O ką reiškia? Ką reiškia? Legionierė sėdė ir meldžiasi. Tik tai policija. Man tas nebuklą Dievas padarė. No. Aš įėjau iš karto policijos spaudimas. Ten piktosios dvasios šėlimas. Neskanu. Ir tiesiog atrodo sukuriuojama. Aš tik ražančiai įsitraukė, tik pradėjau žiūrėti, kas tas narimo, visi žmonės paliko, ir policininkai. Ką reiškia malda? Paliko ir vis. Aš galėčiau pasakoti, nes, kaip pasakyti, aš kaip pradėjau dirbti, aš būdavo taip, aš ateinu, aš atsisėdu tik į kėdę, ir mane kaip kas va taip į žemę, va taip nueina per visą, ir į žemę, ir sėdžiu kaip grybas be jokios energijos. Galvoju, kas čia darosi? Tik ateinu, tik atsisėdau savo kabinete, viskas. Ir likau be energijos. Galvoju, kasgi čia darosi? Aš nesupratau. Matai, tenai yra jau ta atmosfera, aura. Ten yra, tai, ten jau yra nusikaltėliai ir pati ta jėgos struktūra, prokuratūra. Ten viskas vietoj, teismas, viskas vietoj. Ir visi velnių prilindę. Jo, visi velnių prilindę ir žinok, yra tai ir viskas. Ir aš galvoju, nepajėgsiu dirbti. Viskas, lieku be energijos, kaip kempinė išgrįžta. Tai paskiau aš į bažnyčią ir paskiau taip vat vedė, matai, kad aš pradėjau melstis ir nežinodama to. Bet vienas dalykas, ir aš pasakysiu tokį dalyką, jūs bažnyčiai prisikvepuojat šventos dvasios, o ten iškvepia tos šventos dvasios ir taip jau ir pakeitė tai visą situaciją. Nu, malda, ir aš nu, kaip pasakyti, man kaip legionieriai reikia kiekvieną dieną ražančiaus tą apeit vieną kartą. Nu, nereikia keturių tų dalių, vieną. Ir aš būdavo, einu į darbą, atleidžiu savo ligonus, ten susitvarkau popierius ir einu į kitą kabinetuką ražančių ir meldžiuosi. Ir kiekvieną dieną šitai. Ilgai šitaip buvo. Ir va per kažkiek tai metų kardinaliai viskas pasikeitė. Kardinaliai. Bet čia žinoma ir Marijos legionas, visa mieste jis jau veikia. Čia ne tik tai, kad, bet čia vis tiek, kaip ten bebūtų,
Miru ir va taip, ir, bet tikrai malda tai yra begaliniai didelė jėga. Begaliniai. Ir aš dar, va, pavyzdžiui, turiu savo maldas, kurias meldžiuosi, ne? Bus vaikai, ne? Man šito atsikeli anksti, reikia, galvoju, aha, čia valgyti kažką tai. Ir, nu, ten persižegnojai, biški, paukojai dieną Marijai, vaikus ten visą kitą darbą. Tai aš viską susikraunu į rankinę ir jau einu į areštinę ir ten meldžiuosi. Arba, pavyzdžiui, jei greitojui, tai jau man, kada tarpe būna kvietimų, jeigu būna laiko, nebūna, tai jau aš tada dingstu miškį, nes ten pas mus, nu, taip tokia jau kitokia ta erdvė. Tai, bet yra koplytėlė pačioj ligoninėj. Tai aš nuėjau į koplytėlę, aš visada, nu, telefoną, ir jeigu jau man reikia važiuoti, man telefonu ir aš su savo maldoju koplytėlį tada pasimeldžiu. Nu. Bet jau vis tiek ne, kažkaip nepraleidė to, ką jau tu užsibrėžė. O kaip jūs vis tiek, medikai, pašnekat, tą sveikatos reformą mes ėjom kaimuose, nei felčerio, nei nieko, sugreitoje, jau, švitorėlės lekia iki Vilniaus Santariškių 50 km, aš tai galvoju, ar spės nuveš? Nieko nėra, matai, kaip yra, Rūnai, taip kaip ir mokyklos. Vaikai, vaikų nėra, nuo gyventojų skaičiaus priklauso punktas, taip pat ir greitosios pagalbos brigados. Ir mažėja žmonių, mažėja automatiškai ir nieko tu nepadarysi. Čia nieko kitaip nebus. O gal Dievo toks planas, kad žmonės atsisuktų į Dievą. Kada, nežinau, čia žinok, čia mes... Mes turim pamatyti, kad mes tikrai nuėjom ne į tą pusę visą. Nu, čia, žinok, blogis dabar triumfuoja. Ir jo tiek daug, kad, nu, priimkim, aukokim jį, melskimės, aukot tą blogį reikia. Pamatai, va pas mane vyrai pradeda keiktis. O aš taip... Pas mane ant kabinete įrėminta švenčiausios mergelės Marijos paveiksliukas atvira širdim. Ir aš sakau, motinėlė Marija, matai, ar tu matai iš tų skikūnus? Aš taip, sakau, tai va, aš dabar juos tavo atiduodu. Sakau, tu tvarkyk. Ir sėdžiu, dar sveika Marija, sėdžiu, girdžiu, tyla. Jau tylė, vyrai jau mano nesikeikia. Ir va, taip, aš jau sėdžiu, o pas mane atsukta ta. Bet tik išgirstu, kad taip jau kažką, tai kokį tai ten triukšmą. Marija motinėlė, sakau, ar tu matai, ar tu girdi, ar tu žiūrėk. Ir pati nusijuokiu, dar sveika Marija. Viskas.